garsusis technologas sakė, kad kai prasideda adventas, tarp dangaus ir žemės nutįsta toks nematomas tiltas. Ir tuo tiltu kiekvienais metais sugrįžta mūsų protėvių tėvas. Praeis kiek laiko ir mes ko gero tos plevenančios dvaselės grįšim pažiūrėti, kaip gyvena mūsų provaikaičiai, ar dar kalba Lietuvoje ta kalba, kaip gyvena žmonės, kaip jie atrodo. Nebuvo galima už tai namuose tuo metu vartis, nebuvo galima triukšmauti, nebuvo galima netgi daryti staigių judesių, kad tų dvaselių neužgautumėm. Aš manyčiau, kad atėjo toks laikas, kada mes turėtume labai, labai gerai pagalvoti, ko dar ta laisvė, ko dar tas pralietas kraujas, kad mes taip geranoriškai ir laisvai paliekam savo kraštą. Į kokius sugrįšim mes, būdami dvaselė, į kokius namus mes užeisim ir kokią kalbą čia išgirsim. Viskas priklauso tik nuo mūsų pačių. Yra išlikusi be kokių gražiai neštumai. Saulė.
Ir
graži, labai iškili ir labai garbinga daina. Kai valdžia tuo metinė 18 metų rinko himną, tai į tą himną pretendavo ne viena daina. Tai buvo ir Kur bėga šešupė, ir Lietuva brangi, ir lietuviais esame mes gimę, ir Kur giria žaliuoja. Dar aš tiesiog jau ir nebeatsimenu, bet buvo tikrai nemažai. Taip, kaip išėjo, taip išėjo, himną turi nepaprastai gražų ir nepaprastai garbingą. Aš tiesiog linkėčiau, kur bebūtume, ką bedarytume, žinotumėm vis tiek, nes va, būdami toli, žinotumėm, kad mūsų vieta šita žemė, čia jinai, mūsų syvai, mūsų širdis, mūsų siela ir mūsų gyvenimas. Taip jau išėjo, taip jau ponas Dievulis galėjome, kad šita graži šalis, kur nėra nei jautrų, nei taifūnų, nei nuošliaužų, nei potvynių tokių didelių, kaip dabar pasaulyje ledas, gyvenam kaip Dievo užakį. Ir šita šalis turi labai gražų, garbingą, labai seną vardą. Lietuva. Kadangi tai irgi buvo kaip vienas, gal galėtume atsisaukti. Kūrėjo šalių,
meilės apsikabinimo, išmeskite tuos suknistus mobiliakus. Senimui linkiu šį vakarą gražiai parėjus namo išgerti arbatos, o jaunimui užsiimti labai gražiais ir labai įdomiais ir sėkmingais darbais, kad atvažiavus į Klaipėdą kitą kartą čia būtų bent 500 vaikų. Ačiū.